Sveiki, su jumis Giedrys ir... Sigitas. Ką turim? Tęsim viską. Antra dalis lobių paieškos. Šiaip labai hebrai patiko, jau ne tas video seniai išėjęs ir dar rašė, kada pradėsit kasinėt parodyti. Nu tai va šiandien savaitgalis, tai pabandysim, pažiūrėsim, kas čia gausis. Laisvesnė, tai... Oras ne kažką. Nu ir kas... Bet... Va šitas dalykėlis, jau lendu iš kartinkį šiandien, o geras, geras dalykas. Tai sakau, vienas klasiokas, nu, parašė, sako, mačiau tave, kad kasi, sako, pats, nu, ne, niekaip neprisiruošiu, sako, rim, sako, aišku, labai geras laiko praleidimas. Tiesiog, žinot, šitas ne mano, o Sigito. Man jisai tik duoda jį palaikyti kartais, kaip atsibosta jam laikyti, arba aš jau nepaėgiu kast. Tai va, ką, dedame, Sigitai, viskas į džipuką mūsų. Prašom dėti čia. Čia dėkite, kaip nors. Aparatūra. Jo, aš jau paruošiau kastuvą. Ir viskas. Nedidelė šita mašinytė, bet kaip nors, kaip nors. Prašom įvertinti mano padangas. Ba, rytis tai net apalpo. Sako, 10 somų pakilo mašiną. Nebijo, tikrai kažkas. Nu, žinai, žymiai didesnės. Taip. Ir visai kitoks vaizdas. Nu, pažiūrėsim, kai važiuoja. Gerai važiuoja. Su šitom padangom. Jo. Hebra, ai, Hebra nematė, kaip važiuoja, nes tik kontribį įkėliau, tai viskai susinervavo. Bet nieko. Varom? Varom. Kūrėm trandaletą, iškart 4, o, 4 vadai. Čia valytų vaikai pas mane. Taigi dėl tavęs nusipirkau šitą reikalą. Tokie patys valymai. Kažko mane dirbo vienas vyras. Niekas. Duosim razgoną. Žiūrėkite, jau vyras netrivoja. Sako, ant ko darom, ant mažesnio ranko ar ant aukso. Nedarom, ant stipresnio, kad rodytų visus metalus gal tada. Šia, nežinau, laukai, tai pasižiūrėsim. Ainam va šitą pamiškę. Čia laukas mano, tai... O? Ko aš čia jau? O čia kažkas. O čia. Kask. Kask, geriausia. Aš dar filmuoju, o po to aš kas. Žiūrėsim čia šia. O, jau iškart kabinas. Ne, dėl apie akmuo kažko. Akmuo? Nežinau. Gali būti mažiau kažkas. Kiek rodė gylio? Tai du rodė. Tai turėtų va čia būti. Čia kasas buvo. Arba va šitam bus. Va šitam kažkur va. Tai reikia mažiuko. Va. Kas čia, ne? Ai, čia dar į šalę dėl to. Va, palauk čia. Kas čia, ne? Atsineš, mažiuko neturi tapiai. Yra. Yra mažiukas. Žiūrėk, čia kažkas mažytis, kažkas turi būt. Va. O, geras. Be šito tai nerastų. Varžtas. O, pirmas Sigito radinys. Norago varžtas greičiausia, ne? Jo, dabar užkasam, bet sakė, kad neužkasam, nors nerodėm, žiūrėk, kad neužkasam duobių. Ne, tai galvoja, kad ir neužkasam. Tai hebrytė, ar savo sklypė, ar svetima, mes visada duobės užkasam. Nes praeitas. Bet tai tu matai, čia norago varžtas, ne? Jo. Gerai, kaip iškasim, kažką rimtesnio rasim, ar ką pafilmuosiu, nes dabar noriu ir Sigitui parodyti, padėti tiksliau ir visko. Tai va, gerai, einam kasinėt, o po to būtinai parodysim, ką dar iškasim. O, signalas. Ką, radom? Puoda. Ne, puoda šiandien. Kas čia?
Kuknios, kas ne. Čia kokis. Čia gal taip. Dangtis koks stipnus. Normaliai miške gali visporas. Nu jo, visko primetu žmonės. Bandysim susigytų gal kvaryti iki pakrantės, o ne dar pakasinėsim čia. Nes čia ką daugiau randam, tai va tokius nesąmonės, įdomesnius dalykus, arba vinukus. Vinukai, varžtukai. Varžtuką va tokį knaisėm ilgą laiką. Nu, bandom toliau. Kamera purvina, bet aptikom kamerą. Vamzdį. Vamzdį. Drauniko vamzdį. Ne, vamzdis. Kas čia? Traktorius T40 dangtis akumuliatorius, man atrodo, ar ne? Rimtai? Nežinau, bet tai panašu. Geras. O gal taip sulengta kažką? Nežinau, bet panašu. Nu, visai neblogai. Ant kelio. Kamera, tai purvinu tokie, nežinau, nes tai imi filmuoti, tai vėl uždėdė, tai reiks skalbti gerai, kad GoPro, o ne šiaip kokį kitokį. Kiek mes radom visko? Nemažai mes radom, va. Radom kažkiek, tai ne? Na, dar daugiau bus. Truputėlį dar kol kas. Šiandien neina kažkaip, o ne? Nu, nelabai, bet bandysim dar kažkur pakasidėti. Tai šiaip jei norim, kad eitų, tai reikia pas mane ant laukos eitas. Na, ai, ten tai nespėsi kas. Ten nespėjai kas to šiaip. Tai. Nu, jei jau atsibos, nieko nerasti, tai nueisim ten kažkokių gelžgalių parankat. Bet norim kažko va tokio įsikas, kad prisiminimui. Taip. Tai jo, gerai, kausim. Geresnė. Pagaliau mūsų kas svajonė įsipildė. Pirma moneta rasta. Aišku, kelintų nei metų. Sena nėra, bet... 20 centų, čia lito centai. Tai kiek čia? 97 metų. Įsipildė Sigitai svajonės. Nu, sakau, pirmą monetą rastu. Geras. Tai jums bendrą pūdą nemėsi. Bendra, ja. Bet tai kai suradom netyčia. Aš jau žiūriu, Sigitas makalioja ir sakau, jau čia centas bus centas. Geras. Sako, ne. Dar važiuodami sakiau, neaugi nieko nerasim, jokios mane tokia. Kiek kartų ieškoja, niekad to neradau nieko. Jo, pirma moneta. Gaila, nematot, kaip mano kamera atrodo, taip kaip pirštinės apmazotos. Mano detektorius susisame, kai irgi purvinus mazotos ir šitos aparatos. Bet verta buvo. Tikrai. 3 kilometrai nuo namų ir kas čia prie ežero pakrantės mes čia taip ieškom, tai va, būsim lušninų milijonieriais. Tikrai. Dar tokio kamštuko nebuvo. O, blėdė. Urva. Nesikeksi kitai. Tačiau, kad čia man dresnės. Va, kas privertėsi kitą nusikeikti. Va. Pažadink savo medžioklės instinktą. Yra numerių kalnaplis, nenori prisiminimų. Ne. Nebent į savo kolekciją dėl. Varam iš čia, bet čia prie šito ežero, tai tikrai nieko gero nebus. Varam gal kitą vietuką šito nuo ragų. Matysim. Ne? Nežinau, da gal pavaikštom ir lėksim kažkokį kitur. Sigitas nenori nuo ragų. Nenori. Nuo ragų nenori. Atsitės. Bet kai nešta iki daug, tai. Bet mes su džipuku, na. Tai jau. Pažiūrėsim. Varami. Gal kai nuo ragina. Dar perinam ir važiuosim paskui. Gerai. Kokias mūsų laimikas? Be tų 50, be 20 centų. Nėra gero, va. Šiandien biednai net. Žmonai nebus ant būte brodo. Atėjom susigytų į mūsų vietelę.
Ir ką jūs manot, vikšai prasideda. Va, o taip nieko, nu, kaip sakau, nors ant juodo metalo praturtėsiu. Kas čia sigi, tai hebrai visą laiką patinka, kaip mes spėliojim. Žinai, kino gali būti, sakyčiau, kokio kaip ekskavatorius kažkokis, kaip būna, žinai, tas kabdus, ne, nepanašu kažkas, nežinau. Dantis, kai taip... kaušo, to yra dantis ar ne, ne, lengtas ar ne, bet tai ne, būtų gal aštrus, ar gali būti, ar kinočių. Aš gal kokių lėkščių, kaip tu sakai, ne? Ne, nemanau. Ir čia yra. Čia būtų gerai, kad Sigitas atvarytų iš šartų visą šitą pievą. Ja. Ar tu žinai, kiek čia rastam? Tada ja, iš šartai, sukultivuota ir tada su metalo iškikliu. Tai čia, ja, čia kokią priekabą surinktum tikrai drąsiai. Nu va, čia rimtas metalikus. Dar pypsi. O, Sigitas su mano pirštinė uždės. Pirštinaitė. Aim dar nuo ragų pakasinėsim ir po to eisim, žinai kur Zigi, bet ten trumpai praeisim Danielio aptvaretą, kur jie išvaikščia. Tai gerai. Jo, tai dar biškiai paieškom, dar vieną nuo ragą ir tada jau viskas bus gana. Sigitas azartą pagavęs jau, sakau pala, pala, sako ne, ne, nelauksiu, sakau palauk, įjungsim kamerą. Jau čia kokį metalo, gradom traktoriaus, ką traktoriaus radom viršų. O pabaiga nenusimato. Aik, tu čia skrynė bus lobių. Metalas, ne? Aha. Noragas, jėga. Bet į dar... Jėga, noragas, hebra. Ai, nors... Ne. Kas čia? Trys noragai viename. O, čia tai lobino. Bet tik nebuvė. Nebuvė. Čia suvyryta. Jau vyryta. Tai kas čia buvo? Trys noragai... O, norėjau noragą, bet trys iš karto. A, tik nebuvė. Dar tikrai nebuvė. Bet į ką, koks tikslas taip daryt? Ką čia, ką čia už jo bandė pagaminti? Va čia tai vyrai skaitau, va čia noragas. Nu jo, paskutinis pasispardymas geras. Jo, tai ne paskutinis, eisim Danieliu dar aptvarą. Ai, daisim čia čia. Nu, ir viskas jau tingi kasti, ne? Žinai, va. Va. Viskas čia užkasam. Ilgai mes čia pakasinėjom, žinokit. Kosmosas. Išvalysim laukus. Išvalom laukus tikrai. Sigitas jau sveikatos neturi. Ir Gėdris taip pat. Hebra prisirinkom nesąmonių. Nuo ragą paskutinimą radom. Čia Danielių aptvarė, kur viskas apgraužta ir apgenėta. Nu ir dar ten porą gelžgalių, kurių, kaip sakau, durpinė gerai sudegė, ne? Išpuvė, iš rūdyje. Ką... su ta gaidėlė ir baigiam, ne? Jo, kitą kartą, kai bus geresnis oras, įpratęsim ieškojom. Jo. Kai atsiras noro. Daugiau. Nieko gero neradom, apart noragų. Nu, noragų tai radom tris, ne? Tris. Ne, net iš tą ketvirtą vietos į komplektį. Jo, ir tada geros. Moneta ta, tai va pirma moneta mūsų rasta. Visai faina. Visai faina, tai dėl. Galėtų būti kokia litas tas senoviškas, bet nebuvo. Nieko, rasim. Tai vat. Ką? Su jumis buvo Gėdrys. Ir Sigitas. Davai, hebrytė. Iki.